Sveiki, bičiuliai. Kągi, toliau tęsim šokių pamokas internetu ir šiandieną tango. Tango pradėsime kairę koją į priekį. Tai pradžiui, truputėlį keliukus sulenkiam, pasirašom kairę koją ir žengiam žingsnelį į priekį. Lėtai. Antras žingsnelis lygiai taip pat bus į priekį. Lėtai. Trečias žingsnelis truputėlį bus greitesnis, bet lygiai taip pat į priekį. Greit. Ir ketvirtas bus pristatymas. Tai iš viso turim 4 žingsnelius, lygiai taip pat eisime atgal. Pasirašim kairę koją ir žengiam 2 žingsnelius lėtai, lėtai. Trečias bus šiek tiek greitesnis, greit. Ir ketvirtas pristatymas greit. Tai lygiai tą patį pakartuojam su mažesnėm pauzėm. Pasirašim ir lėtai, lėtai, greit, greit, atgal, lėtai, lėtai, greit, greit. Be pauzų pasirašim. 3, ir lėtai, lėtai, greit, greit, lėtai, lėtai, greit, greit. Labai, toliau, sekant figūrą, tai vietoj ketvirto pristatymo, vietoj ketvirto žingsnelio pristatymo, mes darysim grįžiuką ir po grįžiuką pasisuksim 180 laipsnių kampu. Ir grįšim lygiai taip pat atgal, bet jau nugara. Pasirašėm, kairė koja žengia 2 žingsnelius lėtai į priekį, lėtai. Lėtai, trečias žingsnelis greičiau. Ir dabar ketvirtą mes nebepristatom, o užkryžiuojam per nugarą. Užkryžiuojam ir sukame 180 laipsnių kampu. Turime laisvę trečią į kairę koją. Pasirašėm, grįžtam atgal į kairę koją. Lėtai, lėtai, greit ir vėl užkryžiuojam. Atsisukam. Su mažesnėm pauzėm pasirašėm. Ir lėtai. Lėtai, greit, užkryžiuojam posūkis, ir lėtai, lėtai, greit, greit, ir atsisukam. Gerai, lygiai taip pat sujungiam vis abi dvi figūras, bet dabar su mažesnėm pauzėm. Pasirašėm, kairę koją žengsim į priekį ir gale atsisuksim. Dabar pradedam pirmą figūrą, tada darysime antrą su pasisukimu. Tai pradžiu, be pasisukimu. Pasirašėm, ir lėtai, lėtai, greit, greit, lėtai, lėtai, greit, greit, lėtai, lėtai, su pasisukimu, greit, greit, kryžiukas, pasistam, lėtai, lėtai, greit, greit, pasistus. Visada turim paruošti kairę koją. Dar kartelį, tą pauzę. Pasirašėm, 3, 4, ir lėtai, lėtai, greit, greit, lėtai, lėtai, greit, greit, lėtai, lėtai, greit, greit, lėtai, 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 greit, greit, lėtai. Tęsime toliau. Kairę koją žengiam žingsnelį į priekį. Sekantis žingsnis jau bus į šoną. Lygiai taip pat lėtai. Dabar 2 žingsnelius pradėdami nuo kairės kojos eisime atgal. Greit, greit. Palikę kairę koją laisvą. Kryžiuojam per priekį koją, kryžiuojam ir perkišim svorį ant kairės kojos, taip kad mūsų dešinė koja būtų laisva. Varam dar kartelį pradžių, pasirašėm, žingsnelis į priekį lėtai, žingsnelis į šoną lėtai, dabar 2 žingsneliai atgal greit, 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 užkryžiuojam koją ir rondas dešinę koją, mojam, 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 mojam ir sustojam visi žaigam. Dar kartelį, kairė koja žengiam į priekį, šoną, 2 žingsnelį atgal, greit, greit, užkryžiuojam koją, ir dešinę koją mojam rondą, mojam, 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 sustojam visi žaigam. Toliau, bus 2 žingsneliai, bet greit, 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 ir lietai tiesiog pritrauksim koją ir pakeisim taip, kad mūsų kairė koja būtų vėl laisva. Pasirašim dar kartelį, pradžių, ir lietai, lietai, greit, greit, kryžiukas, rondas, rondas, greit, greit, lėtai. Turime visas figūras, tai dabar sujungiam pirmą, antrą ir trečią figūras su mano skaičiavimu. Pasirašėm, ir lėtai, lėtai, greit, greit, lėtai, lėtai, greit, greit, lėtai, lėtai, greit, greit, pasistam, lėtai, lėtai, greit, greit, pasistam, lėtai, lėtai,
Greit, greit. Žiūkas, sprondas. Stoj. Greit, greit. Lėtai. Dar kartelį su mažesnėm pauzėm. Sirašėm. 3, 2. Lėtai, lėtai. Greit, greit. Lėtai, lėtai. Greit, lėtai, lėtai. Greit, greit. Lėtai, lėtai. Lėtai. Greit, greit. Lėtai, lėtai. Lėtai. Greit, greit, lėtai. Rondas. Greit, greit, lėtai. Išmokom visas figūras, pasigarsinam muziką ir žiūrėjom su muzika.